Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponia Jot. Ir jūs, ponia Jot, išgyvenote sunkų skirybų laikotarpį. Norite sužinoti vis dėlto, ar šiuo metu jūsų vyras palaiko ryšį, ar gyvena su moterimi, kurią jūs įvardijate kaip jūsų santokos iširimo priežastį. Taip pat, jeigu ne su ja, domitės, ar jisai turi kitą moterį, kaip jisai ten gyvena. Taip pat jums įdomu jūsų toliau pačios asmeninis gyvenimas, ar jūsų kelyje nusimato vyriškis kitas. Taip pat pažiūrėsiu kaip papildomus klausimus apie sveikatą ir apie finansus. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs su savo buvusiuoju vyru pagal stichijas esate vidutinio suderinamumo. Jūs nurodyti ir tos moters gimimo datą, judvi priklausote tai pačiai stichijai, todėl žiūrint pagal gimimo datas ir stichijas, suderinamumas tiek jūsų, tiek tos moters su jūsų buvusiu vyru yra vienodas, tai yra vidutinis suderinamumas. Pereinu prie to, kad žiūrėsiu dabar tarp jūsų buvusio vyro ir tos moters, kurią nurodėte, kokie yra dabar santykiai, ar jų nėra, kokie ryšiai, koks vyro nusiteikimas, mintys, planai ir taip toliau. Žiūrėsiu, kas šiuo metu ten vyksta, kas šiuo metu ten yra. Prognozę žiūrėsiu maždaug pusiai metų į priekį. Taigi įvykiai, kokius parodys kortos, plius minus turėtų vykti per ateinantį pusmetį. Nežinau kodėl, bet jūsų vyrui nėra taip jau giliai dabar jau įsismelkusi šita moteris, kaip jūs minėjote, nes jo galvoje dabar yra tebestovi mintis apie teisminius procesus, gynybą, pinigus, turto dalybą ir gebėjimą tai moteriai, jeigu jis arba su jie bendrauja, arba su kitomis, parodyti, koks jisai vis dėlto yra teisus ir sažiningas ir visoks koks teigiamas per va šitą jūsų skirybų prizmę. Jeigu jisai kam nors ir pasakoja va tas istorijas, o greičiausiai pasakoja, nes jo galvoje tebestovi viskas, jis nori parodyti, kad jisai, reiškia, nėra neigiamas personažas. Tiksliau pasakius, jisai stengiasi kito moterim parodyti save iš geriausios pusės, tame tarpe, jeigu rodė arba tebe rodo, tebe teigia apie save ir tai konkrečiai moteriai, kuri, sakote, išskyrė jūsų šeimą ir buvo to priežastis. Taigi jisai dabar susirūpinęs, kaip save patikti iš geriausios pusės, kaip užsidirbti pinigų, kaip atsiimti galbūt dalį skolos, kurią jūs turite už gyvenamą į plotą, bet jis dabar prisibijo kažkodėl dar. Žinote, taip yra toks baimės ir saugojimos išleifas. Jisai su šita moterimi, nesvarbu, kaip, kad ir kaip sakote, jisai ten buvo galva dėl jos pametęs. Ar tai jau ta galva šiek tiek jam atsistatė, ar kaip, bet dabar jisai turi mažumėlę baimių ir viską žiūri lyg per tvorą. Nebent jam viskas pasikeitė jau vien todėl, kad jisai išsilaisvino, atsipalaidavo, su jumis išsiskyrė ir dabar tokios ugningos ir nevaldomos aistros ir traukos, tai moteriai, bent jau ką jis masto apie šitą visą situaciją, aš nebematau. Vadinasi, galima sakyti, kad jis dabar jau
yra atsargesnis ir prisibijo ir stačia galva ir jokia ugnį arba naują kažką tai, na, nepuls. Nebent jisai jau yra vėl papuolęs į kažkokią situaciją, kuri jau jam vėl nepatinka. Nes, vat, nu, mintise vis vien yra kažkokie teisminiai dalykai, dokumentai, kurių jis saugosi, ginasi, nebenori. Gerai, žiūrėsime, kaip yra jo. Įdomiausia, kad, aišku, jums greičiausiai jisai jausmų jokių nebeturi, nes čia yra giminyba ir jūsų stichija, bet lygiai ta pati stichija yra ir tos moters. Tai galima sakyti, kad daugiau daugiausiai jisai moteriai jaučia draugiškus santykius iš praeities, bet... Toks, žinote, kol kas jis tebėra lyg suirzęs. Lyg jisai tebe būtų baimiai ir gynybiniai pozicijoj ir kol kas aš nematau, kad jisai, kaip jūs sakote, ar ten vaikus planuoti, vat, kad ta moteris norėtų su juo vaikų, kad ta moteris norėtų jį pririšti ir netgi gal per kokį nors nėštumą ir vaiką jį pririšti, tai taip. Bet kad jisai ryštusi tam, aš kol kas to neįžiūriu. Nu, kaip bebūtų, ne, aš vis vien... Man toks susidaro jausmas, kad ten kažkokia yra įtampa ir prasidėjusias mažumėlė problemėlė su ta moterimi, arba jisai su jie nieko neplanuoja, niekas nesigauna, arba jau išlindo momentai, kas ten vienam ar kitam nepatinka. Ir toks įrodinėjimas, ir toks, suprantat, kaip paklavėtiniai pirmin net gal, ir dar plius... atsiranda kažkoks tai vyriškis, kuris tai moteriai rodo ar rodė dėmesį, atsiranda kažkokia konkurencija. Atsiranda konkurencija, todėl, kad tos moters gerbėjai iš praeities, na, žinokite, lenda į akis. Ar ten dėl to yra problemų? Ten mėginama viską gesinti, mėginama išlaikyti kažkokį tai balansą bendravimą ir pusiausvyrą, bet ir vėl dar vienas vyriškis išlenda. Na, gali būti, kad jūsų vyras arba žino, arba sužinojo apie tos moters kokius nors buvusiuosius ir jisai jau pradeda logiškiau mąstyti ir jau nebėra tų aistrų ir tokio pasimetimo stačia galva polimo prie tos moters. Tai va čia šitaip gali būti. Todėl, kad aš čia, žinote, matau kažkokį tai mažumėlę stop, pradėjimą saugotis, mąstyti ir mėginimą, na, kaip sakyti, blaiviai pažiūrėti į situaciją. Dabar pažiūrėsiu iš tos moters pusės. Šita moteris gal ir ne prieš susitikinėti su jūsų vyru, nes čia rodoma jausmuose, tai jinai labai norėjo, kad jisai išardytų santoką ir iš jūsų išeitų, kad išeitų iš santokos. Bet vat galvoju, jai kažkas tai nesusiderina, nes jinai nujaučia, kad jūsų buvęs vyras dar gali žvalgytis ir į kitus variantus, ir į kitas moteris, į kitas gražias, prabangias visokias moteris. Atsiranda dar kažkokia tai... Dama, na, žinote, aha, ir dar viena atsiranda, jūsų šitas vyrukas buvęs nėra užsiciklinęs ant šitos vienos moters, jisai semėsi dėmesį iš visų damų, o šitai moteriai jau kyla grėsmė ir jai jau nebepatinka, kad dėmesį jam rodo ir kitos damos ir jisai tą dėmesį priima. Prima ir to dėmesio nori ir siekia ir to mėgaujasi ir iš to pasikrauna energijos.
ką jinai planuoja daryti. Nu, kol kas jinai nepatenkinta ir tos santykius gali sugriauti arba prašyti keliauti į naujesnį lygį. Arba pabaigti, arba į kitą lygį. Ko jinai nori, kokio lygio jinai nori. Kažkokios tai šventės, ko paremta čia šventė, jinai seka jį. Nori atgimimo kažkokio. Štai ir jinai išlenda konkrečiai, jinai jam skambina, rašo. Jinai gali ribas nubrėžinėti, kad nori šeimos, o to šeimos dar nėra. Tada jinai gali pradėti galvoti, arba susitikinėti, arba dar susitikinėja ir su kitais vyriškiais. Žodžiu, jinai nori jam nubrėžti ribas, jūsų buvęs vyras dar tų ribų saugosi. Va, ir gaunasi, kad abu vienas kitam iki galo nėra atviri ir ištikimi. Dabar aš dar aiškesnę situaciją pamatysiu, kai dabar pažiūrėsiu, galbūt jisai jau konkrečiai turi dar kitą kokią nors moterį. Ar kortos išryškins vis dėl to, su kuria moterimi jisai tenai palaiko ar nepalaiko ryšius. Dėl kitų moterų, ką jūsų vyras... Jūsų vyras susirūpinė savimi ir vėl rodo praeities paslaptis. Jisai turėjo ne vieną moterį, dėja, jūs bereikalo galvojate, kad šita vienintelė moteris yra skirybų priežastis. Ne ta viena moteris buvo praeityje, jūsų vyras turėjo kažkokius praeityje slaptus santykius dar ir su kitomis damomis, su kuriomis dar jisai gali, jeigu tik norėtų, atnaujinti kontaktus. Dabar, ką jis dėl kitų damų galvoja? Jisai apie jas galvoja apie kaip draugiškus santykius ir kaip slaptus pasimatymus ir kaip sakiau slaptą dėmesį. Jisai ne su viena moterim bendrauja ir galima sakyti, jisai turi ir visas vienu metu ir visas vienu metu apgaudinėja. Dabar, nu, vėlgi, mėgina jisai pasirodyti iš geriausios pusės, mėgina būti šmeikštus, štai ir vėl moterų trijetukas, ir vėl trikampiai. Žodžiu, jisai mėgaujasi dėmesiu moterų kompanijoje, stengiasi pateikti save iš geriausios pusės, pasirodyti, koks jis ten gali, visoks būti džentelmenas, nuostaviausias vyras, seksualiausias, visoks koks tik įmanoma. Dabar planuoju daryti. Kažkur jis planuoja išeiti, išvykti iš ten, kažko jis nervingas yra, dėl ko jis jaudinasi, labiausiai dėl kažkokios, ar tai vaikų, arba dėl savo, galbūt, vertina situaciją, finansų, dėl savo potencijos, žinote, aš galėčiau pasakyti, dar pas jį yra jaudulys dėl to, kad jisai tikrina savo seksualumą ir jis nori labai būti pajėgus ir kartais jisai yra momentėlių, kad jisai dėl to... Arba iš tikrųjų jam norėtųsi būti energingesniam, sakykime, seksualiniai srity, arba jisai dėl to išgyvena, kad ta potencija gali susilpnėti. Tai va čia jisai savim labai susirūpinęs ir dėl to jaudinas. Ir jeigu jam jau, sakykime, intimų santykiai netinka, nepatinka arba nepavyksta, jisai iš tos zonos bėga. Gerai, žiūrėkime, kaip kitos moteris reaguoja. Pasimatymų yra, žinučių yra, seksualinis nusiteikimas yra, noras yra. Jausmų kol kas nematau, nuo jausmų yra išeinama ir plus dar kažkodėl vis dėlto tradicijų korta krenta. Arba jūsų būsiam vyrui pasitaiko visos moterys, kurios nenori laisvų seksualinių santykių, visos nori rimtų santykių, pavyzdžiui, visos nori kartu gyventi, susižadėti, visos nori nu, kažkokio užtikrintumo, jūsų vyras kol kas tai, nu, sakykime, susirūpinęs yra labiau savo potencija ir aistromis ir seksualinių gyvenimų negu rimtų gyvenimų. O moteris taip jam ir nepasitaiko, kurios, reiškia, norėtų taip, kaip jisai, mėgautis tik seksualinę laisvę. Dabar. Nu, ką aš galiu pasakyti. Atsiranda dar viena moteris, kaip aš ir sakiau, ir tenai jinai maišasi. Yra žemės stichijos moteris, kuri arba pas jį atvyksta, arba jisai pas jį atvyksta. Tai gali būti vėlgi toks, nu,
trauka vienas kitam, pasimatymai ir paremti seksualiniais pasimatymais, seksualumu paprasčiausiai. Ir yra moteris, kuri vis dėlto tikisi, aišku, kažko rimtesnio, rimtesnio lygio. Galbūt jie arba susitikinėja labai dažnai, arba jie gyvena kartu. Ir, bet kol kas pagrindas yra seksualinis. Nematau nei finansinio pagrindo. Va čia gali būti, dar aš pažiūrėsiu, ar gali būti. Ne, svajonės apie vaikus gali būti, taip. Svajonės užaukštintos, bet čia kol kas ne. Kol kas nematau, kad... Suprantate, vaikų. Kol kas yra gynyba iš kažkurios tai pusės turėti daugiau vaikų. Greičiausiai tai iš jūsų vyro pusės. Moteris tai taip, tokios, jeigu jos vat jaunesnės rodo, tai gali norėti dar vaikų su jūsų vyru, bet jūsų vyras ne. Nu, vėl korta tokia pusiausvyros, tokia trūkumo, nu, reiškia, atidėjimo arba ne. Tai va. Tai taip, intimus santykiai vyksta tikrai, garantuotai matau. Ir toliau, arba gyvenimas va čia kartu gali būti, arba va, nesu užtikrinta ar gyvenimas kartu, todėl, kad nematau pinigų, nes kai gyvena žmonės kartu, matau, turi būti finansai, ir ne, kažkas tai bendro, ten kažkas perka, būtis atsirasti. Kol kas būties nematau, arba jūsų vyras gyvena tokį, kaip sako, pasisvečiavimo gyvenimo, reiškia, lankymosi vienas pas kitą, arba jūsų vyras dar kol kas, na, tebėra tokia, kaip sakau, medaus mėnesiai ir vėl ant dugno yra tokia karminė korta, kur jis dar tebe išgyvena irgi. Nesvarbu, kad jisai, kaip sakote, pats galbūt padavė skyrybom, pats norėjo skirtis, bet jisai tebe gyvena tom nuotaikom, tais prisiminimais, tais įspūdžiais, dar jis nėra nusiraminęs dėl pačio skyrybų procesą ir dar jisai nėra susivokęs, koks jisai yra dabar laisvas. Jisai tik pradeda susivokti ir kol kas jis nenori leisti, kad jį kažkas tai, nu, vėl supančiotų šeimininiams saitams. Dar jisai pasąmoniai galvoja, kurią moterį čia pasirinkti, kodėl čia aš vieną vėl kažkokią turiu pasirinkti, dar daug yra moterų, kurias aš galiu rinktis. Nu, tai va taip sakykim, toks kol kas dar ne visai susikoncentravęs, nuo praeities įvykių neatitrūkęs ir dar neapsisprendęs, su kuria ir kaip jisai norėtų. Kol kas jisai tik vieną žino, kad jisai nori laisvai nevaržomai įvairių smagių seksualinių santykių. Ir galbūt ne su viena net moterimi. Dabar pažiūrėsiu. Kaip jūs klausėte, ar jisai, reiškia, tikitės, kad jisai pas jūs nebegrįš, ar jis gali pas jūs grįžti, nu, rodo kol kas meilužės, kol jisai turės meilužių, kol jisai turės tą moterį, kol jisai galės pasiekti ir būti su tą moterimi, kuri, kaip sakote, išskiria jūsų šeimą, nes va čia jinai krenta, tol jisai pas jūsų negrįš. Nu ir dar meilužės paslaptis, praeitis, nu pats savim susirūpinęs, o toliau jau vėl teismai. Jam, sakau, tebe sėdi skyrybų proceso visokie reikalai, teismai, nervingumas, jis tebe yra nervingas dėl visko, dėl buvusiosios, dėl finansų. Naujas gyvenimas, ar jis gali grįžti? Nu, kol kas ne, jisai neturi nei minčių, kol kas jisai neturi nei minčių grįžti pas jūs absoliučiai, jis tik galvoja apie naujas moteris, apie smagų gyvenimą ir ką galvoja apie jūs, tai jisai tik apie teismus ir dokumentus, teismai, dokumentai, skyrybos galvoja. Va, o grįžti gali tik prie tų aplinkybių, jeigu jam dinks iš akiračio visos meilužės ir problemos, va, nu, va, velnės, ar ne, problemos didelės, jeigu atsisitiks, bet kol yra visokios pagundos, seksualiniai santykiai, kitos moteris, niekur jis pas jūs nesiruošia grįžti. Dabar jūsų dar klausimas buvo dėl savęs pačios.
ar jūs susirasite kitą vyriškį, ar yra jums duota toks šansas. Ir kadangi kortas aš žiūriu pusiai metų, tai pusiai metų ir pažiūrėsiu galimybės. Šis mėnuo yra pasikeitimo mėnuo, mėginimo suprasti įvykius, bet tai ne meilės mėnuo ir nesantykių ieškojimo mėnuo. Toliau susirūpinimas su darbais, reikalais, finansais, pinigais, vėlgi ne meilės mėnuo. Po poros mėnesių mėginimas pamastyti ir pasižvalgyti, mėginimas padaryti kažkokį pasirinkimą, galbūt prisiregistruoti kokiuose socialiniuose tinkluose, jau tokios užuomazgos mėginti paieškoti kito vyriškio, tačiau vis dar konkretaus vyriškio horizonte nėra, yra tik vizijos arba žvalgymaisi dar į praeitį jūsų pačios. Toliau po 3 mėnesių. Žinote, po 3 mėnesių jums vis dar rūpės, kaip gyvena jūsų vyras, kaip gyvena jūsų vyro meilužė, ta minima, kuri, reiškia, kaip sakote, buvo priežastis skyrybų ir dėl kurios jūsų vyras buvo pametęs galvą. Bendrausite labiau su moterimi, domėsitės, nu, išvis domėsitės kažkom, kom jums galbūt ir tai nevertėtų domėtis, jūs vis dar tebe būsite nenusiraminusi. Na, dėl to, ką patyrėte, sakykime, šiais metais, praeitais metais, nebūsite dar išgyjusi nuo to. Vadinasi, 3-4 mėnesiai dar turi praeiti, kad jūs, nu, galėtumėte intuityviai jau suprasti ir pradėti pasijausti šiek tiek laisvesnė. Jūs galite po 3-4 mėnesių jau norėti su kažko bendrauti, jau norėti pakliūti kažkokias kompanijas, jau norėti, kad jūs galbūt su kažko supažindintų, jau slapta su kažko bendrauti labai neafišuojant, bet konkretus personažas kažkoks vyriškis kol kas dar neiškyla, kuris jau galėtų būti kaip kandidatas į ten, nu, rimtas poras, ar ne, su jumis. Dabar po 4 mėnesių. Po 4 mėnesių jau ryškesnis mėginimas ieškoti, žvalgytis ir strateguoti, tačiau vis dar neapsisprendimas ir nedrasumas kortose rodo, kad vis dar jūs dvejosite ir vis dar jūs tokia būsite atsargi. Bendrauti greičiausiai, jeigu jūs tik norėsite, socialiniam tinkle jau galėsite pakankamai aktyviai. Maždaug po 1/2 metų, kaip viskas atrodo. Po 1/2 metų, jeigu jūs va čia pradedate bendrauti po 3-4 mėnesių aktyviau socialiniam tinkle, jums jau atsiranda kažkokių gerbėjų ratas ir norinčių susitikti su jumis, praleisti laiką, tačiau jūs nujausite, kad tie žmonės ir te nori praleisti laiką, kadangi jūs esate susikūrusi visai kitas nuostatas, kokio žmogaus jums reikia ir kokiu formatu jūs norite bendrauti, todėl jūs greičiausiai patiginsitės arba tų žmonių, kurių jūs norėsite, tie nesutiks su jumis eiti į kontaktą. Taigi gali per ateinančius 1/2 metų būti toks gyjimo dar laikotarpis, po to mėginimas fantazuoti, po to jau mėginimas realiai susirašyti, po to mėginimas, čia gali net mėginimas už 1/2 metų jau nueiti kažkokį realų pasimatymą, bet arba jums vyriškis nepatiks, arba jūs nepatiksite vyriškiui. Va čia gali būti tokia toks momentas, būkit tam pasiruošusi, tai nieko baisaus, kaip aš sakau, atradimai juk ne iš pirmo karto visiems atradėjams pavyko, sakau, ne iš 3 karto, tai pavyks iš 33, reikia mėginti, nenuleisti rankų, bet jau bent jau poslinkiai ir galimybės atsiranda jau didesnės, tačiau vis dar neišryškėja kažkoks tai personažas. Dabar žiūrėsiu, ar už 1/2 metų jis išryškėja. Nežinau, kodėl, bet už 1/2 metų jums ne naujas vyriškis pareiškėja, bet jums pareiškėja kažkokie tai praeities įvykiai, reikalai su teismu ir vėl kažkokie tai prisiminimai. Gal jums kažkas nors parašys, gal jūs vėl galvosite apie buvusį vyrą, gal jis kažko, gal kontaktas su juo įvyks. Vėl toks liūdesio prisiminimai ir nuotaika tokia, kad jūs negalite rasti vyriškį, nes gal
galbūt jūs lyginsite su savo buvusiu vyru, negalėsite pamiršti savo buvusio vyru ir čia bus priežastis, kad jūs vis dar ne naujo vyro norėsite, mėginsite, bet vis dar jums atrodys, kad jums didžiausia svajonė būtų, kad jūsų buvusysis galbūt grįžtų, nors jūs, kaip sakote, tikitės, kad pas jūs negrįž, bet iš tikrųjų gali ateiti toks pojūtis už pusės metų, kad jūs gal ir norėtumėt viską pradėti iš naujo arba sutikti tokį vyriškį, kokį jūs įsivaizduojate. Dabar žiūrėkime dar vėliau. Dar vėliau atsiranda personažas gerokai už pusės metų. Nors aš sakiau, kortas žiūrėsiu pusiai metų, bet per šitą artėjantį pusmetį tai yra tokie tik tais mėginimai apšilti naujose bendravimuose, pažintise ir draugystėse. Gerokai už pusę metų atsiranda kažkoks personažas, su kuriuo rimčiau bendrausite, tačiau santykiai neišsivystys, jie pasibaigs. Ar dar toliau į metų galą pratęsiant atsiranda žmonių? Žinote, pasiūlymų atsiranda, variantų jūs pradėsite daug žvalgytis, bet jūs negalėsite išsirinkti, kažkodėl tai negalėsite išsirinkti, nes jums netiks aplinkybės. Daugiausiai vyriškiai bus kokie nors ten su vaikais nepilnamečiais, dar nebaigė santykių su ten kokiam buvusiam žmonom ar draugiam, įtarimų gali kelti ir taip toliau, gali vartojantis alkoholį pasitaikyti, užsisvajoja per daug žadantis melagiai ir taip toliau. Nu, ir kad ir nežadėjau, vis tiek aš bendrai pažiūrėsiu iki metų galo. Ar atsiranda? Žinote, kaip konkretus vyriškis gyvenimui ir šeimai neatsiranda. Neatsiranda toks, kuris prisimtų šeimą ir įsipareigojimus, kuris būtų tikrų vyrų, kaip sakom, tikrų sutuoktinių ar vyrų, kuris gyventų šeimoje. Ne. Bet tik tiek, štai kas gerai, kad atsiranda. Atsiranda pas jūs po metų maždaug didesnė pusiausvyra ir harmonija. Tai va tas yra gerai. Tas yra gerai ir tie pabendravimai, tokie pasirašinėjimai, pamėginimai, nors ir ne tokie, nesėkmingi, ten kažkas tokio, yra viskas gerai, kurie veda prie jūsų vidinės harmonijos. Ar apskritai jūs susirasite kažkokį tai vyriškį? Žinote, kokius, sako, nenuleiskit rankų, korta valios, būkit labai moteriška, žaisminga, besišypsanti, vilkite suknelę, žodžiu, jauskitės graži, nuostabi, seksuali, taip, galite surasti vyriškį, bet turėkite omeny, kad šita korta vėlgi yra labai aistringa ir seksuali, taigi, smagiams pasimatymams, aistringiams pasimatymams, seksualiems ten susitikimams, draugystei, jeigu jūs mokėsite būti labai moteriška, tai taip, korta sako, tikrai taip, ateityje po metų ar vėliau surasite vyriškį, su kuriuo bus draugija, intimumas, pasimatymai, pasibuvimai, bendravimai labai smagus. Dabar, kai jūs sakote, esu pasmerkta vienatvėje, mane labai neramina tas jūsų sakinys, ką reiškia ta vienatvė. Kaip jūs įsivaizduojate savo gyvenimą, kad būti ne vienatvėje? Jūs turite savo kažkokias tai vertes. Aha, savo vertes, širdis sudaužyta. Žodžiu, kad širdis būtų ne vieniša. Tai aš taip jums ir rekomenduočiau ir labai tikiuosi, kad jūs neįsivaizduojate naujos santokos, sužadėtuvių, vestuvių ir taip toliau. Kad nebūti vieniša, va kaip korta rodo, užtenka gero draugo, pasimatymo, intimumo, laiko praleidimo, pagalbos vienas kitam, pasidžiaugimo ir tiek. Tai tada, kad širdelė nebesijaustų įskaudinta ir vieniša. Tai vat tada tokį žmogų rasti galite, bet nesistikėkite ten vestuvių gyvenimo kartu, bendro turto ir taip toliau. Va tokie, kaip sakyti, širdžiai nuraminti žmogus, taip gali pasitaikyti jūsų gyvenimą ir toks šansas yra jums duotas. Tai su tuo ir sveikinu, baigdama aš jūs apkabinu, mielai, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.